Čia aš turiu paprastą sferą, jau paversta į editable poly ir mes matom, kad jis yra sudaryta iš poligonų, bet paviršius yra švilnus, lyg būtų, na, lyg tolygus būtų, lyg čia nebūtų kažkokių poligonų, arba jie būtų labai labai maži ir atrodytų apvalus paviršius. Tai iš tikrųjų turėtume piešti šitą modelį, jis turėtų, o atsiprašau, ne taip, jis turėtų atrodyti šitaip, nes kiekvienas poligonas yra plokščias ir čia būtų teisingas jo atvaizdavimas. Bet aišku, 3D programa supranta, kad mes norim daryti sferą ir mūsų tikslas turėti apvalų objektą. Tai yra renderimo metu naudojami visokie algoritmai, kurie apsimeta, kad čia yra lenktas paviršius. Tai mes nesigilinsim, kaip tai yra daroma, bet pažiūrėsim, kaip nurodyti Maksui, ar kažkuri dalis objekto yra lenktas paviršius, ar tai yra plokšti poligonai. Gražinu į standartinį paišymo režimą ir ateinu į poligonus, pasižymiu kažkokią poligonų grupę ir rasim Polygon Smoothing Groups. Skirtingose programuose skirtingi šitie dalykai vadinasi. Majo yra Soft Hard Edges, čia vadinasi Smoothing Groups. Aišku, priklausys terminologija kiekvienoje programoje kitokia. Dabar mes pažymėsim dalį poligonų ir norėsim, kad šitie poligonai, gal geriau čia, kad būtų atskira, kad tarp šitas edges būtų aštrus. Tai aš tiesiog turiu priskirti šitos poligonus kitam smoothing groups, kitai suliejimo grupiai, sušvelninimo grupiai. Ir dabar matom, turiu aštrią liniją čia. Aš galėčiau, tarkim, po vieną, čia padarysiu plokščius šitos poligonus. Tai kiekviena iš jų vis kitai ir nepriklausys pirmai grupiai, nepriklausys antrai ir kitai savo turės kažkokią grupę. Dabar čia aš galėčiau, tarkim, čia esu panaudojęs 9, čia irgi galiu naudoti 9, jeigu jis nesiriboja su tuo pačiu poligonu. Tai netaip svarbu, kad čia sutampa tie skaičiai, svarbu, kad kaimynai neturėtų tos pačios. Ir turiu kampuotą vaizdavimą čia. Polygon Smoothing Groups.